Lėk, greičiau, greičiau. Taigi aš ramiai važiuoju, vyrai. Dabar nusileidimas Karoliniškių. Svoris atgal bus. Stengiamės nenugriūt. Bent jau aš stengsiuos. Geras. Kupstą radau. Tai pirmiausia padangų slėgis, uždedam nykštį taip ir svoriu užgalą. Jeigu liečiam ratlankį, tai viskas tvarkoja. Padangas gerai pripūstas. Įmui galima pasidaryti kelis intervalus. Trečioj, ketvirtoj zonai šiek tiek sušildyti kūną. Tai tinka nuo šviesoforo iki šviesoforo. 3-4 balai iš 5 sunkumų. Šitą gatvę įsibėgėjom šiek tiek ir šoksim ant dviračių tą kelio. Tai susipakuojam ir pradedam dirbti. Dešinės pusės apvažinėjom šulinio dangčius per dešinę. Šiek tiek kairiau, imsim posūkį, pasilengvinam pavarą. Čianais visą laiką minam. Dauguma šių vietų yra pravažiuojamos. Jeigu mažai sukibimo, daugiau ant žolės važiuojam. Jeigu yra sukibimas viduriu, vengiam šaknų, žiūrim į priekį. Beveik visi posūkiai yra praeinami. Čianai svarbi vieta, pasimažinam pavaras, išimam ir iš karto minam. Gazuojam, gazuojam. Ir va čianai, va tik galima šiek tiek parėdėti. Šiek tiek per kairiau. Į dešinę. Ir dabar važiuojam tiesiai. Čia per kairę. Imam. Čia irgi. Kad pagautų GPS signalą. Čia per dešinę. Ir čia nais pagrindiniu to keliu. Tiek kairiau. Kampą tokį nukertam. Čia per šaknis atsargiai neprakertam ratų. Ypač jeigu su mažai barų važiuojam. Čia galima užminti, čia dešiniau, po to kairiau. Apvažiuojam šaknis. Dabar yra šiek tiek slidu. Tai reiks atsižvelgti, kad priekyje esantis šlaitas irgi bus slidus. Apie šitą vietą šneku. Tai arba per čia liniją, arba per kairę labiau. Anksčiau šokti ant asfalto. Reikėjo taip anksti nusileisti žemyn. Čia per kairę, visi stabdom, dešinę, čia gali būti slidu, jeigu pašalė. Čia gazuojam, dešinę, prieš stulpelį, kairę, visi stabdom. Net pakilau į orą, čia akmuo. Dropas, laikomės dešinės, vairą šiek tiek kilstelim. Minam. Čia jau riedam, pasimažinam per 2-3-4 pavaras. Riedam per čia ir iš karto minam viršūnį. Sėkmingai įveiktas pirmas pakilimukas. Dabar bus antras. Čia minam. Ties akmenį persijungiam pavaras. Čia atver viduriuką. Ir jeigu laiko perengiam, lengvai įsibėgėjom toliau. Važiuojam per purvą. Vėl į tą kelią. Tokio kairiau. Čia šaknis. Po dešinę buvo. Vizuojam, o čia galima parėdėti, šiek tiek atsigauti. Čia pusė yra duvių, galima arba per kairę, arba per dešinę aplinkės apvažiuoti. Čia, kai šlapia, yra slidus gana posūkis, bet šiuo metu jis yra pravažiuojamas, visą laiką minant. Padangų čekas, kaip matom, purvas šiek tiek kaupiasi tarp padangų. Tai reiškia, bus vietom tikrai slidu. Tai gazuojam toliau. Ilgesnis komentaras bus, nes nespėsiu junginėti kameros. Čianai slidu, ištiesiam kairę koją, prispaudžiam pedalą. Čia jeigu išeina, galite važiuoti viršutinę liniją šiek tiek, jeigu labai slidu. Čia per apatinę liniją lendam. Vietom gali užmest, tai atsižvelkit į tai. Čia per dešinę, vėl ištiesiam koją, riedam. Čia jau minam per viršų. Žemyn. Čia bunikopas per šaknį. Čia riedam.
Atsiprašau, ačiū. Čia per upelį peršokam. Jeigu neišeina, tai bent priekį perkeliam. Čia per viršų šiek tiek. Gerai. Čia dabar tokia darbui tiesiojai daugiau. Riedėti tikrai neverta. Čia jau smagesnė dalis prasideda. Čia slidu vietom. Čia išvažinėta gerai. Dabar svarbi vieta yra po kairę duobė. Važiuojam per dešinę, užmetam galinį ratą ir peršokam. Aišku, kas nemokat, geriau prasistumt, nerizikuot. Greitai nulipam, vėl užlipam, vėl važiuojam. Nes čianais profai tikrai neklausys. Čia renkamės vidurio liniją. Jinai geriausia. Čia slidu. Per šaknis išlaikom vairą tiesiai. Dabar riedam žemyn. Jo, vietom tikrai slidu jau nebėra. Pašalę. Gero laiko tikrai nepavyks daryti, nes kai važiavau, tai čia buvo vietom pašalę taip, kad tiesiog riedi kaip vasara. Čia privažinėjom šaknis, akmenis, nes jų tikrai daug. Tada čia yra kelmas po dešinį, išvengiam jo per kairę. Čia akmenis, pasimažinam pavaras. Apvažiuojam per dešinę, čia riedam, ištiesiam koją, spaudžiam pedalą, tarp akmenų užtaikom. Gerai. Čia nais vat slidu, nežinau per kur geriau. Manau, kad per dešinę. Čia nais irgi riedam, prisistabdom, atleidžiam stabdžius, nusileidime. Taip. Dabar čia gazuojam. Čia prieš oranžinį akmenį reikia persimest. Pavaras. Čia per dešinę daugiau. Labai išvažinėta čia. Ir visas, išvažiuojam į autostradą. Važiuojat su graveliais, tai čia yra jūsų atkarpa, kur turit atidirbti. Nes tikrai daug laiko praradot. Kas važiuojat su MTB, tai dabar reikia nepralošt tą, ką susirinkot. Iš esmės spaudžiam. Nes nuo čia jau galima šiek tiek aštriau darbuotis. Čia svarbu nepražiopsoti posūkio, sukti į kairę. Gerai. Ir laikomės tą keliu. Nei per kairę žolę, nei per dešinę tikrai geriau nerieda. Laikomės tą kelio. Jeigu norit atsigert, dabar yra pats laikas prieš pat tiltą atsigert. Nes prieš jį reikės užgazuoti į kalniuką. Per Čiupakabros segmentą nepavyks atsigerti. O asfaltą reikės susirinkinėti greitį. Prieš sekančią nuokalnę tai irgi tikrai nelaikas bus atsigert. Tai vat jeigu norit, dabar pats laikas atsigerti. Plius šiek tiek greičio susirinkam, kad lengviau užneštų į kalniuką. Čia nais vat jau po biškį mažinam po vieną, dvi pavaras. Visą laiką atsisėdė, nes čia vietom slidu. Čia už priekabų kairiau. Pakabros segmente, kurie važiuoja per kairę va čia. Aš važiuoju va čia. Nes čia šiek tiek greičiau. Čia per pelkį laikomės geriau dešinės, jeigu pavyksta. Jeigu esat su MTB, tikėtina, kad neįtilpsit. Tai visą laiką minam. Oi, labai slidu, labai gilus purvas. Dabar čia pasimažinam iš karto vieną, dvi pavaras. Imam plačiau. Ir va čianais reikia visą laiką minti. Kad užvažiuotumėm. Sukiuojam vairą. Stabdyti nereikia. Įvažiuojam į kelią. Pasižiūrim į kairę, į dešinę. Susitvarko ir išvažiuojam. Čia atidirbinėjom, susirinkam greitį. Nes reikės sekančiam segmente vėl pumpuot. Tai susipakuojam, jeigu reikia. Ir minam. Šalį gatvį iššokam. Vėl gazuojam. Čia jeigu kas, šokam atgal. Per balas. Po kairę šaknis yra, pažiūrėjom per dešinę. Labai gerai. Toliau čia minam. Aha, ne per čia. Ačiū. Taip, čia nais visur galima min. Praktiškai per visus posūkius.
šinais, plačiai šiek tiek, jeigu išeinam, einam, jeigu ne, šiek tiek ant žolės. Nu, gerai. Čia slidus posūkis bus, bet pravažiuojamas. Ir dabar susirenkam greičio, kad į kalniuką užpuškuotumėm lengviau. Ką atsistojam, pagreitis ir po truputį mažinam pavaras. Svarbi vieta susirinkti greičiui, tai po kalniuko jo nebus, būsit pavargę, bet reikia prisiverst ir sunkintis pavaras, jas išsukti ir po truputį gazuoti vėl. Išvažiuojam, tai gazuojam, susirinkam greitį vėl ir minam. Jau laikysimės, palei kairę pusę, jeigu įmanoma, pasižiūrim atgal, ar mašinų nėra. Ir į dešinę. Atsigaunam, atsikvepuojam. Ir va čia per čianais. Ne per asfaltą. Laikaisi dešinės. Ir pravažiuoji. Jo. Karoliniškėse svarbu neužgazuot, per daug ir kad žmonių nebūtų. Čia niekur stabdyti nereikia. Vėzuojam. Čia va ta kelias yra po kairę. Kampai nukirst, jeigu gerai, valdom čia per kairę. Čia po dešinę bus apačioj akmuo. Tuoj, va, čia akmuo. Riedam. Ir prasideda tešlynai. Taip. Kai aš čia važiavau, tai buvo žiauriai slėdyje. Nu, čia nais, kadangi jie su plačiais vairais važiuoja, jie pluduriuoja ir slysta. O su cyclo crosso, vairas siauras. Ir per kairę pusę gali labiau spaustis prie žolės. Čia geriau per dešinę, ko gero. Būtent. Čia spaudęs ant žolės, kur žalia. Ir apvažiuoji. Įsistrygo. Kelią išvažiuojam, pasižiūrim galvą pakėlę po dešinę, po kairę ar nėra mašinų. Jeigu ką, važiuojam, jeigu reikia prisistabdom. Čia laikomės kairės, kas moka atbūnių hopus. Jo, va taip va, per kairę. Šuolis ant. Opa. Ir vizuojam toliau. Į Dakaro segmentą. Čia visi posūkiai praminami, neprilaužt kojas nereikia. Taip. Čia per vartelius, įtilpti reikia. Su graveliu problemų nėra. Dabar žiūrėsim, kiek geresnėm TB žemyn leidžiantį smėlių. Čia laikomės dešinės daugiau. Kulnai žemyn leisti. O yra galima už apačių pasimt. Per kelius lengvai sulenktas kojas. Pavaras reikia pasisunkinti. Čia man visur mint reikia, jie rieda, bet labai netolsta. Taip, šiandien į vėžą reikia taikyti. Čia šuoliukas per šaką. Nu, šiek tiek atitolo, bet nedaug. Čia, op, dobė. Čia vairą prispaudžiam vėl. Kas mažinam pavaras. Sustabdom. O, ir išvažiuojam palei nerį. Tai čia laikome šiek tiek dešiniau. Važiuojam aplink šaknis. Jeigu reikia palei viršutinę liniją, yra per dešinę daugiau. Toliau su graveliu pranašumas yra šioks toks. Dėl to, nes galima lengviau šimtos, jūs netoks platus vairas. Čia bus dobė po kairę. Apvažiuojam per dešinę. Nusileidimą šiek tiek va dešiniau. Pasakom, jeigu reikia, ir į kairę. Čia riedam, kulnai žemyn nuleisti. Atsigaunam, nes to kilti reikės. Čia laikomės kiek įmanoma dešinės geriausia. Nes iš dešinės tiesiausia linija per purvą bus. Galima netgi va šitai. O čia po kairę liniją padaryta labai gerai. Tada laikomės kairės.
ir pravažiuojam. Dabar kirsim, ieškom geriausiai riedančio kelio. Svarbus pakilimas, ieškom geriausiai riedančio kelio. Apažinėjom didesnius akmenis. Laikomės viršaus linijos visur. Nu, gerai. Čia, per čia. Minam, atsisėda arba atsistoja. Čia gazuojam. Rinksimės liniją po kairę, jeigu yra įgūdžiai. O. Čia per bangas, papumtrekinsim. Opa, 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 opa. Nu va, ir nelabai nutolo. Pagrindinės tos linijos, nupaišyta realiai ant žvyro, labai gerai matosi. Važiuojam šaknis. Jeigu riedam, tai kulnai nuleisti žemyn. Nu, čia balą važiuojam per dešinę. Vietom slidu gali būti. Čia akmenukos po dešinę. Laikytis geriau kairės. Kad mašinų nebūtų, kad nenutrenktų nieks. Pasim gatvę, pasižiūrim į dešinę, į kairę, kad mašina neišlystų. Čia visa šita atkarpa, kur buvo. Tai reikia gazuot, susipakavus, atidirbti. Čia irgi darbinė atkarpa, ypač kas su graveliu. Čia susirinkam šiek tiek greičio ir tada nusileidime lengvai. Važiuojam. Per kairę geriau. Gatant jie išreikti traukiniai. 15 daugiau metų. Liniją reikia. Vyrom posūkį. Ir gazuojam. Kalnai žemyn nuleisti. Žiūrim į priekį. Per dirbtelį ramiai, pasilenginam pavaras ir užminam. Dešinę vizuojam. Čia nusileidime per kairę daugiau laikomės. Vėlgi prisistabdom prieš nusileidimą, jeigu reikės. Ne jo metu. Visų gravelis galit už apačių. Man patikė už viršaus. Čia per dropą. Galima ir čia per dešinę liniją pasirinkti, improvizuojant. Labas. Ir čia į kalniuką atidirbam iš karto. Prie pavojingiausios sankryžos visoje trasai reikia žiūrėti ir į priekį, ir atgal. Ir tada kertam kelią. Čia išvažiuojam kelią, apsidairam ir į kairę. Jo, čia į kairę. Apatinė linija, galima visą laiką mint. Porą šaknų bus išlindusių. Čianais ir į kairę. Laužiam koją ir minam. Nuka šiek tiek atidirbam, toj palsėsim. Čia per kairę pusę imam. Leidimą žemyn. Pieva. Svarbu įvažiuoti šitą įsukimą. Atlaužiam koją ir žemyn. Įvykta. Darbinė atkarpa.
Čia važiuojam per kairę. Ir dabar dar šiek tiek pagazuojam. Ir reikės atsigaudinėti, nes daug posūkių, kad galva šviežiai dirbtų. Kad nepražiopsotumėt kažko. Tikrai nebus vieta, kur reikia daryti sekundės. Čia nuvažinėta šaknis gerai. Stengiamės ant jų neužvažiuot. Dabar aštrus posūkis į kairę. Tada per čia atvažiuoji greičiau. Jeigu imsi per pietus, tai daug žmonių šitam segmente. Geriau anksti iš ryto. Kelmas pa dešinė. Gal ir ne kelmas tenais. Čia šaknis. Svoriai oro šiek tiek. Rėdam, žiūrim į priekį. Tai buvo galima per dešinę kurt, per medį. Po dešinę stulpas, neprakirskit padangos. Dabar žemyn leisimės. Stabdžius galinius daugiau galbūt naudot. Su priekiniais dozuojam. Ir vietam išmaurota. Jeigu kas, važiuojam ant pievos daugiau. Ir vėl renkamės greitį ir gazuojam. Finišo tiesioji, renkam greitį ir dabar reikia atidirbti. Kad greičio susirinkti. Taigi aš ramiai važiuoju, vyrai. Geras. Kupsą radau. Dabar nusileidimas Karoliniškio. Svoris atgal bus. Stengiamės nenugriūt. Bent jau aš stengsiuos. Posūkio per dešinę daugiau įmam. Užšokam vėl ant asfalto. Čia rėdam, nereikia labai gazuot. Ir į kairę, va, per žolę, ne per asfaltą. Kas su graveliais dabar laikas pagazuot, kad išlošt sekundžių. Kairės, čia nėra tiek šaknų. Visiškai, va, per kairę. Ir tada į kalniuką, kad įvažiuotumėm, vis dar laikomės kairės. Čia naktį būna vilkolakio atvaizdas galbūt prie mėnulio. Pasimažinam pavaras ir gazuojam aukštyn. Svarbu šiek tiek svorio atgal, kad nepraslystų ratas. Ir į atvažiavom. Principo toliau visas maršrutas esmė nepražiopsot posūkių. Ir rodiklės tiek ant medžių, tiek ant asfalto. Įsijunkit garminę žemėlapį ir žiūrėkit ten, kur reikia važiuot. Svarbu nepražiopsot. Čia daug sekundžių neišlošim, stengiamės laikytis vidurio, dažniausiai mažiau duobių bus. Tilto gali būti vietom slidu, plikledžio šiek tiek, dar yra vietom lygė, tai atsargiai. Va čia per dešinę dūrėm, greičiausia linija, dabar nusileidimas Karoliniškiu. Svoris atgal bus, stengiamės nenugriūt. Bent jau aš stengsiuos, gali dabar komentavimas šiek tiek trumpesnis būt ir netoks intensyvus. Nu, žiūrim, ką MTB gimdo nusileidimuose. Nelabai.
pusę, galo paspaudžiam. Su priekiu prilėtinam, jeigu reikia. Čia, reiktų savo išmaurota baisiai. Čia atleidžiam stabdžius, pristabdom. Koja ištiesta. Čia atsigaunam. Ir dabar susirenkam greitį. Reikės apsilenkti Tomą priekį važiuojantį. Buba. Segment užkabinau pedalą už akmens. Nu, dabar iš paskos spyro. Posūkis kairiau. Laužiam koją, pasistabdom, čia pavaras nusimetam. Ir 2, 3, 4. Ir mina. Gazas dugnas. Geras. Kupsą radau. Bet kaip gražiai, lenkiau. Ai.